Visų pirma, su pergalė sveikiname jūs. Kas tą pergalę šiandien lėmė jūsų komandai? Komanda. Komanda jau kelias rungtynės galbūt žaidžiam, kad aš džiaugiuosi komanda. Džiaugiuosi aukšta ūgių indėlių, čia Pukaičio konkrečiai Klaipėdoj, sakysim, ir dabar. Ir aš sakiau, kad bus sunki kova ir mes tikrai galim laimėti. Čia svarbiausia buvo įtikinti vyrus, bet aš džiaugiuosi jų kova. Ne viskas gerai sekėsi, nes ne vieno tritaško nepataikėme, bet čia kai tik ir parodo, kad ne vien tolimi metimai lemia, bet komandinis darbas tiek gynyboje, tiek puolime. Ar esate, kad mes dar laimėję rungtynes nepataikė ne vieno tolimo metimo? Ne, mes matyt norim įeiti į istoriją. Ką reiškia šį pergalę Utenai visai Juventus organizacijai? Jeigu girdėjote internete, tai meras pasakė, kad jeigu Juventus laimės, jisai sukūrus eilėraštį Juventus komandai, nes jis yra poetas, tai galite įsivaizduoti žmogus pasiryšti arba garantuoja, kad tai padarys, tai nuo miesto galvos jau parodo tiek žiūrovų skaičius, tiek miesto valdžia, kad atėjo, tai parodo, kad Utenai tai yra didžiulis įvykis ir šventė ir aš galvoju visi žmonės, visi žaidėjai ir aš pats džiaugiuosi. Ar kai nepataikyti iš toli, kažkiek pasikeitė žaidimo planas žaisti per baudos aikštelę, ar jisai toks ir buvo prieš rungtynės? Ne, mes neplanavom, kad nepataikysim iš toli. Tiesiog reikia pripažinti, kad Lietuvos rytas žaidė tokią aktyvę gynyboje, didesnę dalį žaidė maža sudėtim. Ne Lapeta, ne Gordonas, didesnę dalį žaidė penktų numerių, tai Kisėlius ketvirtas, tai tokia mažesnė sudėtis. Jie judriai, o prie tritaško, tai ką reikia kažką tai užkliudyti, o jie judrus maži ir nėra ką apgauti, sakysim. Tai dėl to ir nepavyko, nes aktyvi jų gynybo neleido. Jum fanai skanduoja, girdit? Pačiesu ir Kurtinaičio Lietuvos rytas, ar jis labai skiriasi? Na, nenoriu aš vertinti čia taip skubotai, sakysim, bus matyti po kelių dienų. Mes kalbėjom su Rimu prieš varžybos, sako, Antanai, tu patyręs supranti, kad per porą dienų kažką, per porą treido dienų kažką sunku pakeisti. Tai aš kas ir nenoriu vertinti, kiek pasikeitė. Bus matyti po kelių rungtynių, po kelių dienų. Ar jums viskai buvo sunkiau ruoštis rungtynėm, žinant, kad pasikeitė treneris varžovų? Visą laiką žino taip tą patarlį, kad nauja šluota, kitaip šluoja. Čia ne šluota, bet, sakysim, va, tas, ko pasikeitė. Treneris Pačėsas daugiau akcentavo didelių žaidimų. Ir pas jį du dideli ten mėgdavo žaisti dviem dideliais, tokia daugiau po krepšiu. Kurtinaitis mėgsta daugiau greitą žaidimą ir tolimus metimus, ir prasiveržimus, jis labiau vertina snaiperius. Tai va šiandien buvo toks netikėtumas šiek tiek, kad mes ne prieš didelių žaidimų. Ir Gordoną nelengva buvo sulaikyti. Kisėlius, negalima nuo jo eiti padėti, tai va čia buvo nelengva, bet sakau, džiaugiuosi vyrų darbu. Ar Juventusas dar pasilikęs staigmenų likusiai kovoje dėl pusfinalyje, galbūt finale? Pasakysiu paprastai, pamatysim savaitgalį. Praėjusią savaitgalį Klaipėdoje Vaidas Šepukaitis dominavo, šiandieną vėl jis buvo sunkiai sulaikomas, ar ne? Taip, aš jau pasakiau pirmoje savo frazėje, kad aš džiaugiuosi, nes krepšinėje reikalingi tie žmonės, kurie yra arčiausiai krepšių. Tiek įmes, tiek apsiginti, kurie yra po krepšių, tai aš džiaugiuosi. Ir Ovidijus taip pat padėjo, čia porą kamuolių nusėmė. Džiaugiuosi visų vyrų darbų. Ir sakysim, kaip aš vadinu, žaidėja dešinioji ranka, tai Džemar Diks, tai šiandien buvo toks tikras varikliukas, nereikia žiūrėti taškus, bet jis ir tvarka aikšteliai, ir viskas, ir ypač pavaigoj toksai sunkus momentas, maža sudėtis, visur keičiasi, bet sugebėjom išlaviruoti.